Sveiki. Visi mėgstam šokti valsą, polką ir valspakę. Dabar tiesiog folklore įsigalėjo šitie trijų šokių žingsneliai. Aišku, šokių yra daug. Jau kai moki polką, valsą, tuomet gali daug šokių šokti. Tai ir aš pastebėjau, ir čia yra visoje Lietuvoje tokia problema, kad neskiria jaunimas polkos nuo valspolkės. Yra polka, mūsų tėvai šokdavo polką ir valsą. O štai jau vėliau radosi toksai darinukas valspolkė. Ir aš pati, būdama jauna šokėse, mes šokdavom valspolkė pagal Aičio dainas ir jau tada jau šuoliuodavom, skrajodavom saliai. Štai valspolkė. Tai šiandien aš ir pasiaiškinsiu tuos žingsnelius, kad visi lengvai skirtumėm. Ir kodėl man dar tiesiog yra toks rūpestis, valspolkė įsigali ir jaunimas visai, pamiršta, kad yra polka, jie galvoja, kad šoka polka. Nors iš tiesų šoka valspolkė. Kuogi skiriasi visi šitie treji žingsneliai? Valsą visi žinom, yra trijų ketvirtinių metras. Viens ir du, viens ir du, viens ir du, viens ir du. O polka. Tai gal aš ir parodysiu, kad jau valsą ir paliksim ramybėj. Viens ir du, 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 viens ir du. Paprastai pirmas žingsnelis, o paskui pristatomieji du žingsneliai. Ir valsą mokam ir puikiai skiriam. Bet dabar polka ir valspolkė. Polka turi keturis. Viens ir du ir viens ir du, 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 ir viens ir du. Parvirvyti, parvirvyti, šeškas gaudė voverytį, ir taip toliau. O štai valspolkė šoka. Viens ir du, viens ir du, viens ir du, viens ir du. Nes tą trečiąjį jau iš dviejų padaro vieną. Parvirvy, parvirvy, šeškas gaudė voverį. Jau būtų taip. Ir dabar aš jos parodysiu. Štai pirmiausia valspolkė, kaip šokama. Va toks šoliukas ir pristatomi. Va taip va. Viens ir du, viens ir du, viens ir du, ir viens ir du. Parvirvyti, parvirvyti, šeškas gaudė voverį. Parvirvyti, parvirvyti, šeškas gaudė voverį. O polka, tai va, mus ir klaidina, kad mes pagal šitą melodiją, pagal polkos melodiją šokam valspolkę. O polka yra keturi, ir visi keturi turi būti iššokti. Pirmiausiai atsispiriam ir tik tada jau viens. Ir viens ir du, ir viens ir du, ir viens ir du, ir viens ir du. Tai va, dabar aš pašoksiu. Parvirvyti, parvirvyti, šeškas gaudė voverytį, parvirvyti, parvirvyti, šeškas gaudė voverytį. Ir jaunimas sako, kad sunku yra šokti polką, daug lengviau valspolkį, atvirkščiai. Štai aš liuoksėt valspolkės jau negaliu, o polką gali labai šokti. Paprastai gali labai lietai šokti, nori apsisukiai smagiau, nori čiut-čiut-čiut judi. Pavyzdžiui, aš dabar va, kaip mamutė šokdavo senatėjį polką. Bet ir visus keturis, aišku, jauni tai va iššokinėja visus žingsniukus. Tai, man atrodo, kad aišku, svarbiausia, skirkim, ką šokam, visi šokiai yra geri. Ir valsas, polka ir valspolkė, visi yra geri, tik žinokim, ką šokam. Ir visus reikia mokėti.